Pirmadienio info studijoje matysite Angelų sargų dienos minėjimo šventiniai pusryčiai. Sporto ir sveikatingumo centro atidarymas naujojoje Akmenėje. Nuo kitų metų nauja būsto įsigijimo tvarka. Labas vakaras. Su jumis sveikinasi naujienų laida Info studija. Kviečiu šios dienos aktualijoms. Spalio antroji kalendoriuje įrašyta kaip Angelų sargų arba dar kitai policijos diena. Šią dieną visi sveikinimai ir nuoširdžios padėkos keliauja šios profesijos atstovams. Šią Lietuvos policijos dienos proga mokytojų komanda VŠI pravers Vilniaus verslo ir sveikatingumo profesinės karjeros centras Šiaulių miesto policijos pareigūnus pakvietė šventinių pusryčių. Spalio antrąją minima Angelų sargų diena. Tai Lietuvos policijos profesinė šventė, kai visos padėkos sveikinimai keliauja šios profesijos atstovams ir jų altruistiškam darbui. Tai viena seniausių ir brangiausių Lietuvos policijos tradicijų. Šią Lietuvos policijos dienos proga mokytojų komanda viešoji įstaiga pravers Vilniaus verslo ir svetingumo profesinės karjeros centras Šiaulių miesto policijos pareigūnus pakvietė šventinių pusryčių. Šiandien policija minė policijos angelų sargų dieną. Ir minime kartu su visuomenė, kartu su žmonėmis, kuriems tarnaujam, dėl kurių mes ir esam. Visas mūsų darbas yra nukreiptas, kad kiekvienas žmogus, kiekvienas vaikas jaustųsi saugus savo aplinkoje, savo mieste, savo valstybėje, kad užtikrintumėm, kad teisės viršenybė būtų virš kitų. Ir tuo pačiu noriu pasveikinti kiekvieną policijos pareigūną šeimą, kuris pasirinko šią sunkią profesiją, tarnauti žmonėm, tarnauti savo kraštui. Tai yra didi misija ir kiekvienas, kuris pasirinko tą kelią, jisai stengiasi ir nori matyti šviesesnį, gražesnį savo kraštą ir tos pačius žmonės. Policijos bendruomenė džiugi ir su sveikinimais pradėjusi profesinę šventės rytą jautė didelį dėkingumą už dėmesį ir įvertinimą. Žinoma, kad puikios nuotaikos, labai smagu, kad yra kas pagalvoja apie mus, nes organizuoti tokią gražią šventę reikia tikrai ne iš vakaro jau tą daryti, reikia suplanuoti, labai ačiū atlikėjams. Ilgametės tradicijas, ilgametė draugystė, labai skanus kepiniai, labai gražus koncertas, tai labai malonu bendrauti. Mūsų darbas iš tiesų yra sudėtingas ir bendravimo prasme, ir įvykių prasme. Ir šitie šventiniai tokie pusryčiai šios dienos yra puikus įvertinimas mūsų bendravimo su visuomenė. Šiaulių miesto policijos vadovus ir pareigūnus nuotoliu sveikino Vilniaus verslo ir svetingumo profesinės karjeros centro direktoriaus pavaduotojas, kaip ir kiekvienais metais sveikinimo žodžius tarė viešosios įstaigos pravers direktorė daktarė Renata Veršinskienė ir kiti šventės dalyviai. Pasiteiravus pačių policijos pareigūnų, kas jiems yra ši diena, jie sako, kad tai daugiau nei profesija. Nešventę, nes tarnyba daugiau negu pusę mano gyvenimo tarnauju policijoje. Tai labai, labai simboliška, labai artima ir širdžiai. Muzikinius sveikinimus skyrė dienos centro Goda mokiniai, policijos pareigūnai buvo pavaišinti mokinių keptais gaminiais ir kava. Netrukus naujoje Akmenėje duris atvers sporto ir sveikatingumo centras. Apie visą tai plačiau reportaže. Netrukus naujojoje Akmenėje duris atvers ilgai lauktas modernus šiuolaikiškas sporto ir sveikatingumo centras. Nors oficialus atidarymas planuojamas spalio 20 dieną, jau vyksta kai kurios veiklos. Palaipsniui jų planuojama kur kas daugiau. Taip pat ruošiamasi baseino atidarymui. Ilgai laukiam šito objekto užbaigimo. Tai nebuvo oficialus atidarymas, tai buvo daugiau
įsipareigojimų vykdymas prieš futbolo federaciją, nes mes darėm nemažus žingsnius ir kvietėmės ir federacijų vadovai buvo atvažiavę apžiūrėti mūsų šitą bazę. Ir norėjom to renginio, kad tai būtų puikus renginys tiek žiūrovom, tiek mūsų komandai, besiruošiančiai dalyvauti jau artėjančiam šeštadienį futsal A lygos čempionate. Oficialus atidarymas šiai dienai planuojamas spalio 20 dieną. Tada jau planuojam atidaryti visą objektą, kartu baseinas, žaidimų salė. Aišku, dar neturėsime kavinės administratoriaus, gal jau būsim ir turėsim, ta prasme formaliai, bet jis tikrai nebus dar įsikūręs, nes pakartotinai vėl skelbsim konkursą, truputėlį su naujom sąlygom. Antram aukšte treniruoklių salė taip pat dar nebus įveiklinta, skelbiam 4 konkursus nuomos, bet neatsirado norinčių, tai dabar sprendimas yra toks, kad savivaldybė skiria finansavimą ir mes įsigijame modernę jau tokią elitinę treniruoklių salės įrangą, kad galėtumėm patys administruoti ir teikti paslaugas gyventojams bei mūsų sportininkam. Artimiausiu metu komplekse galės treniruotis ir moksleiviai. Šiai dienai tai dar tik futzalo vyrų komanda treniruojasi čia. Bet greitų laikų, kadangi, jeigu taip žiūrėtas, didysis mūsų sportas rajone yra salės futbolas aukščiausiai lygoj, regionų krepšinio lygos A divizione žaidinti komanda, bet ji dėl didžiosios dalies krepšininkų žaidėjų iš Šiaulių, kadangi yra jie didžiąją dalį treniruočių ten leidžia, bet visas rungtynės žais čia pas mus, tai jų sezonas prasidės nuo spalio 14, tai draugiškas rungtynės, manau, tikrai greitų laikų galėsim pakviesti ir krepšinio mylėtojus pasižiūrėti rungtynių, kaip atrodo mūsų komanda. Prasidės dalis ir vaikų treniruočių, tai tų vyresniųjų, kurie treniravosi mokyklų salėse, vėlesnių laikų, nes jau mokyklas norim atlaisvinti ir norim, kad visi pasidžiaugtų ne tik mūsų vyrai, bet ir moksleiviai, kurie yra mūsų tose meistriškumo ugdymo ir meistriškumo tobulinimo grupėse, kurie siekia rezultatų. Šiai dienai komplekse daugiausia dirba valytojų, bet artimiausių metų planuojama priimti ir administratorių baseino darbuotojų. Darbo vietų iš tikrųjų taip, pagrindinis galbūt skaičius, didžiausias skaičius tai yra valytojų naujų, etatų pareigybių skaičius išaugo, labai daug yra stiklo paviršių, langai, pertvaros, turėklai, tai po kiekvieno vat, šeštadienį turėjom tą pirmą renginuką, tai šeštadienį iki vėlumos valytojas pušėjo, kad vėl sekmadienį ryte atvertų duris blizgantis gražus rūmai, tai tų valytojų daugiau, administratorių, kurios aptarnaus baseino dalį, priims lankytojus ir taipogi ir žaidimų salės varžybų metu visus lankytojus nukreipinės rautus, baseinų darbuotojai reikalingi taip pat, kurių dar irgi ieškom, nesam pilnai sukomplektavę, tai iš esmės šitos pareigybės, tokios, kurios valdys pagrindę šitą objektą ir darys, kad visi lankytojai būtų laimingi. Į sporto ir sveikatingumo centrą galės atvykti visi, tačiau lengvatos bus teikiamos būtent Akmenės krašto gyventojams. Lengvatos bus tokios juntamos Akmenės krašto gyventojams, kurie turės akmeniečio kortelę. Tai su 30% nuolaida galės įsigyti abonementus ir tai, manom, dar labiau paskatinus galbūt keltis pas mus gyventi, atvažiuoti naujų gyventojų žmonių, taip. Nuo kitų metų Lietuvoje naują būstą bus galima įsigyti tik vystytojui registravus 100% pastato baigtumą. Nekilnojamojo turto rinkos analitikai neslepia. Artėjantys pokyčiai sukėlė nemažai sumaišties. Neatmetama, kad nauja tvarka gali turėti įtakos ir būsto kainų augimui ir statybų trukmei. Nuo kitų metų nauja būsto įsigijimo tvarka, kainos gali augti nuo kelių iki 14 000 eurų. Nuo kitų metų Lietuvoje nauja būstą bus galima įsigyti tik vystytojui registravus 100% pastato baigtumą. Nekilnojamojo turto rinkos analitikai neslėpė, artėjantis pokyčiai sukėlė nemažai sumaišties. Neatmetama, kad nauja tvarka gali turėti įtakos ir būsto kainų augimui ir statybų trūkmei. Šiuo metu galiojantis reguliavimas sako,
sako, kad būsto pirkimo pardavimo sutartis gali būti sudarytos dėl 85% baigtumo statinių. Tai reiškia, kad dalis darbų pagal projektą gali būti neatlikti. Kaip dažniausiai pasitaikančių pavyzdžių išskiriami išoriniai darbai, pavyzdžiui, nepasodinti želdynai, nenudažytos laiptinės. Vis dėlto nuo kitų metų sandoriai pas notarus dėl būsto pirkimo galės būti atlikti tik registravus 100% pastato baigtumą. Tai reiškia, kad pastatas turės būti pabaigtas taip, kaip yra numatyta projekte. Vis dėlto reikėtų atkreipti dėmesį ir į tai, kad atskirų projektų baigtumo sąlygos gali skirtis, todėl pirkėjui itin svarbu jas išsianalizuoti. Pavyzdžiui, vienuose projektuose gali būti akcentuojamos tik įrengtos įėjimo durys, langai, įvairios pertvaros, kituose ir rekuperacinė sistema, išklotos grindis ar išdažytos sienos. Būsto statybų įmonės teigia, kad gali tekti įrenginėti apdailos elementus, kuriuose pirkėjas gali norėti keisti įsirengdamas būstą pagal savo skonį, o taip būsto pirkėjas patirs papildomų išlaidų dėl privalomo reikalavimo statytojui papildomai įrengti minimalius apdailos elementus. Praėjusį savaitgalį Vijolių bendruomenė telkėsi į teatralizuotą vakaronę. Na, o šios bendruomenės narius visada suvienyje noras praleisti laiką kartu. Vijolių bendruomenė, baigiantis vasarai, rinkosi į teatralizuotą vakaronę. Bendruomenės narius vienyje noras pabūti kartu, pabendrauti, pašokti. Nuo pat įsikūrimo pradžios jūs vadovaujat Vijolių bendruomenį. Sakykit, ar sudėtinga, ar sunku suburti, sulaikyti, suinteresuoti žmonės? Nu, iš tikrųjų, ne. Aš manau, kad vis jungiasi žmonės, aš labai džiaugiuosi. Aišku, yra kažkiek tai rotacijos yra, nes žmonės gal turi kažkokius kitus tikslus, arba yra ir senėjimo, nu, senjorų amžius, atsiprašau, kad jau ir nebegali žmonės ateiti, bet jie yra lankomi. Jie yra lankomi mūsų bendruomenės kitų narių, prižiūrimi. Ir labai džiugu, žinokit, kad pas mum yra ta gislelė, vat, Visiems bendrai kažką kurti. Vijoliuose nėra bendruomenės namų. Tai didžioji bendruomenės šventė, vadinama Vijolių vasara, iki šiol vykdavo po atviru dangumi prie Vijolių akmens. O šiais metais, besidžiaugiant nuostabiai šilto rudens dovanomis, šventės laikas nusikėlė į rudenį. Tai teko pas kaimynus pastogės ieškoti. Vijolių vasara nuo pat pirmųjų renginių tapo įsimintiniausių ir didžiausio būrio svečių sulaukiančių bendruomenės renginių. Man be galo smagu ne pirmus metus vat, būtent tokius žmonės jungti, išjudinti, sakykim, ir padaryti tą gražią šventę. Tema surinkti tikrai yra sudėtinga, nes turi pagalvoti apie daugelį aspektų, ar ne, kur bus, ką norim parodyti tą temą, jin turi kažką atskleisti. Tai vat kaip ir praeitais metais mes turėjom gentis, ar ne, tai yra pasaulio pažinimą. Šiemet gilinamės į Lietuvą. Tai vat kiekvieną kartą turi tą mintis skleisti, kažką naujo duoti mūsų bendruomeniai. Ne tik išeinančios vasaros švente džiaugiasi vijoliškiai. Prieš 12 metų susivienyje gyventojai jau turi eilę gražių tradicijų. Sukūrėte bendruomenės himną. O kas jums yra bendruomenė? Ar viską sudėjot visą širdį tuos žodžius? Kaip nebūtų keista, čia yra labai greitai per trumpą laiką gimęs toks kaip eilėraštis. Ingrida paprašė parašyti. Aš kaip pabandymą parašiau, bet pasirodo visai tinkantis gavos išėjo ir tiko. Kaip, kadangi esu tikra vijoliškė nuo vaikystės, tai man daug tų himne aprašytų vietų yra vaikystės žaidimų ir pasivaikščiojimų vietos. Ir pumputinė, ir šilo karčiamėlė, viskas yra iš vaikystės likę. Tai natūralu, tas iš tų laikų atėjo, kai aš augau čia. Žinoma, Vijolių vasara čia jau mūsų vinis, kasmetinis baidarių žygis, kasmetinė išvyka į teatrą kažkokį tai išsirinktą, kasmetiniai seminarai organizuojami vat, ramiuoju metu, žiemą, ankstyvą pavasarį, kada galime, tai tiesiog edukacija kažkokia. Tai tie tokie renginiai, kurie kartojasi metai iš metų ir kiekvienas iki jie kitokie. Iš ties šiandien taip, visą dieną taip jaučiuosi
tikrai laisvai, galvoju nieko, bet kai atvažiavau, galvoju, tiesiog bus nu, kažkoks susirinkimas, bet kai čia krikštas ir toks dėmesys, truputėlį tikrai susijaudinus ir vyriškis mano, jis net nesitikėjo, kad čia bus visą tai, toks, ką dabar darysiu, nu nieko, tiesiog reikia būti žmogumi ir džiaugtis kiekvieną akimirką. Nuostabu, jautru ir tikra, bendruomenės naujokų išventinimas, senbuvių apdovanojimai, sveikinimai, kaimynų ranka ant pėties, šokio sukurie. Čiagi mes turime tiesiog gyvenvietės bendruomenę, tai yra žymiai didesnis ir platesnis žmonių ratas, kuriuos, kaip suprantu, vienyje bendros mintys ir bendra veikla. Aš matau, kad jie rašo projektus, kad jie visi labai gražiai pasipuošė projektuose laimėtais kostiumais, kad jie plaukia baidarėmis, kad jie turi bendrų veiklų. Taigi, kuo daugiau bendruomenių visumoje, tuo yra geriau. Žmonės apjungti, jie yra geresni. Jie šiandien taip gražiai sveikina vienas kitą. Jie prisimena vienas kito jubiliejus, įvairius gerus darbus. Tai yra nepaprastai, nepaprastai gražu. Netrukus eteryje orų prognozė artimiausiai parai. Linkėdama gražaus likusio vakaro, atsisveikinu su jumis, likite su Šiaulių televizija. Uždaroji akcinė bendrovė Manukas parduoda krovininius automobilius, vilkikus, puspriekabės ir specialią techniką. Parduoda vokiškos kokybės naujas ir naudotas atsargines dalis visų markių vilkikams, sunkvežimiams ir puspriekabėms. Išnuomoja specialią įrangą vilkikų buksiravimui. Išnuomoja administracinės patalpas biurams ar komerciniai veiklai. Yra įrengti kabinetai, visos komunikacijos. Manukas, svarbu žinoti, kur ieškoti. Nekilnojamojo turto agentūra Landsail superka butus, namus ir kitą nekilnojamąjį turtą bei tarpininkauja parduodant. Įspūdinga baleto trupė International Festival Ballet grįžta į Lietuvą. Pasakiškos dekoracijos, prabangus kostiumai, elegantiškas atlikimas ir didžiausias pasaulyje gulbių ežeras. Scenoje net 48 šokėjos gulbės. Pasirodymas lydimas simfoninio orkestro. Lapkričio 5 dieną Kauno Žalgirio arena. Lapkričio 6 dieną Klaipėdo žvejų rūmai. Lapkričio 7 dieną Šiaulių arena. Lapkričio 8 dieną Vilniaus koncertų salė Kompensa. Bilietus platina Bilietai LT. Pirk prekę lietuvišką. Uždaroji akcinė bendrovė Kužių mėsa prekiauja Lietuvos ūkiuose išaugintą kiaulieną. Jei pageidaujate ketvirčio, pusės ar viso bekoniuko, tai skambinkite ir užsisakykite. Telefonas 86098444. Darbo dienomis nuo 14 iki 18 valandos. Užsakymus atsiimti Žalioji gatvė 2B užėj. Antradienį numatoma mažiau saulės. Artimiausia naktis iš pirmadienio į antradienį bus gausiai debesuota, visoje apskrityje numatomi nedideli trumpalaikiai lietus. Nakties metu oro temperatūra tarp 14-15 laipsnių šilumos, nepastovios krypties pietų vėjo greitis sieks 7 metrus per sekundę. Antradienio dieną orai nesikeis, dangus bus apniukęs, tačiau kritulių nebenumatoma. Įdienojus oras sušils iki 20-21 laipsnių šilumos, tik Šiauliuose bus kiek vėsiau, čia termometro stulpelį rodys 18 laipsnių. Pietų krypties vėjo greitis stiprės ir jo gūsiai sieks 9 metrus per sekundę.